Didžiulis dvokas, iš organizmo nuolat besiskverbiantis vanduo, pjaustomi gyvi ir negyvi audiniai, nežmoniškas skausmas. Toks jausmas, kad mane paliko pūti gyvą. Visiškas gydytojo abejingumas. Su siaubu akise lyg baisiausia košmarą prisimena vienoje Kauno miesto gydymo įstaigų, atrodytų paprastą pilvo išvaržos planinę operaciją, turėjusi išgyventi 63 metų Kėdainių rajono gyventoja Marytė Bukauskinė. Važiavau į planinę operaciją, 3 spalio paguldė, 4 operavo profesorius Mindaugas Kiudelis. Taip atsitiko, kad va, sugedau. Ir stumdė į Kėdainius, nevažiavau antrą operaciją, 18 darė. Ir va 26 vėl į Kėdainius įsintė gyjimui, bet tas gyjimas nesimato, kada bus. Ką blogai medikai darė? Jie, man atrodo, kad jie mane užleido. Iš karto buvo drina įdėta, išėmė, o paskui tai turėjo kažkur išbėgti skiščiai ir supūdė audinius. Tai jie tai geriau žino. Tai žodžiu, dabar jūs Kėdainių ligoniniai turbūt... Ilgai gulėsi? Ilgai, tikiuosi ilgai, nes ir gydytojas gydo, ir ryčiulis žmogus sako, kad ilgas gydymas. Nes nėra vieno, nėra spūvė viskas. Pusė pilvo susiūta, pusė nedar. Marytės Burkauskinės sesuo, nors ir neturinti medicininio išsilavinimo, vos tik aplankiusi seserį teigė supratusi, jo kažkas čia negerai. Labai nusivylę esam. Čia net paprastam kaimo žmogui aišku, kas su ją padarė. Jeigu žmogus lovoje mirksta vandenį ir pasiskundžia gydytojai ir jisai drįsta pasakyti, kad jam reikalinga lova, gulė, kol išplauksi. Tai reikėjo ją prižiūrėti, gydyti antibiotikais kokiais, nedalėsi taip, kad žūtų audiniai. O dabar pasiekmės labai liūdnos. Dėkinga va, chirurginiam Kėdainių skyriui, kad tą sesę priimė, suprantat. A taip, jeigu namuose, tai nežinau, ką reiktų jai veikti. Žurnalistams su Kaune esančios vienos iš ligoninių gydytojų susisiekti ilgą laiką nepavyko. Vieną kartą atsiliepusi registratorė ragino paskambinti po savaitės, kitą kartą vėl po kurio laiko. Dar kartą atsiliepęs moteriškas balsas paaiškino, kad toks daktaras apskritai šioje įstaigoje nedirba. Tačiau nenuleisime rankų, susirinkę visus ginklus, kameras, mikrofonus, diktofonus, keliausime ieškoti paslaptingojo ir taip stipriai žiniasklaidos dėmesio vengiančio žymaus Kauno mediko. Vis tiek jį kažkur rasime. Reikia juk ir antrą pusę išklausyti.